Mūsų studijoje vėl gausybė svečių ir šįryt jums pristatome kantorius iš Jungtinių Amerikos valstijų. Mūsų studijoje vieši Rebecca Carmi, good morning. Nate Slam, good morning. Good morning. David Propes, good morning. Ir Alisa Pomeransboro, good morning. Labas rytas ir mums susikalbėti padės vertėja Julija. Labas rytas, Julija. Pirmiausia, ir noriu paklausti, kas yra kantorius, kuo, savaime suprantama, kad jie dainuos, tai kuo jie skiriasi nuo paprastų dainininkų? The first question is, what is a cantor and how it is different from a regular singer? In Judaism, we have a double clergy, a cantor and a rabbi. A cantor is the one who delivers the prayers, chants the prayers, and does all the other things that other clergy people do. Judaizmo tradicijoje yra dviejų tipų dvasininkai. Tai yra rabinai ir kiti yra vadinamieji kantoriai, kurie atlieka maldas, jie gieda maldas. Be to, jie taip pat atlieka visus kitus dvasininkiai kaip ir dalykus, kuriuos jie turi daryti. Kokią muziką atlieka kantoriai? Kas tai muzikai būdinga? What kind of music do you perform and what are the most peculiarities of this music? Anyone? We chant all of the prayers of the service, of the religious service. We chant everything in the prayers. And we are experts in Jewish music. Taigi tiesiog jie pamaldų metu atlieka visas maldas, dainavimo formą, giedojimo formą ir taip pat jie išmano visą dvasininkiai reikiamą liturgiją, matyt, kad. Aš manau, kad Which would include music from Eastern Europe, Western Europe, Africa, Yemen, Ethiopia, United States, South America, North America, Australia, Israel. Ir į tą muziką, žodžiu, įeina ir muzika tiek iš rytų Europos, iš vakarų Europos, iš viso pasaulio, iš Izraelio, iš kitų šalių. Tai aš manau, kad mūsų žiūrovai tikrai nekantrauja išgirsti mūsų svečių iš Jungtinių Amerikos valstijų kantorių iš to šalies dainą ir vėliau mes grįšime ir pratęsime pokalbį. הרשת שפתנו, הרשת שפתנו ירב לפניך קרע ונישא. מבין ומאזין, מבין ומאזין, מביט ומקשיב, מביט ומקשיב, מבין ומאזין, מביט ומקשיב, לכל, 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 תקיעתנו, ותקבל ברחמים, ברחמים וברצון, ותקבל ברחמים, ברחמים וברצון, סדר, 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 שופרותינו. איי, די, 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 יבבם, די, איי, יבבם, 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 איי, די, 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 מבין ומאזין, מבין ומאזין, מביט ומקשיב, מביט ומקשיב, מבין ומאזין, מביט ומקשיב, לכל, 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 תקיעתנו. Studija, thank you very much. Julija, gal mūsų svečiai galėtų keliais žodžiais pasakyti, apie ką jie dainavo? Maybe you could, in a few words, just tell a bit about what you were singing about. What is the song about? We were singing about prayers to God and asking for compassion, for God to listen to our prayers and hear them. Ši giesmė daina yra kaip malda Dievui, kad jisai išklausytų mūsų maldas. Ar tiesa, kad koncertui Lietuvoje jie paruošė Lietuvos žydų prieškario Lietuvos žydų dainų?
Is that true that some of the songs that you are singing here in Lithuania are back from the pre-war times of Lithuania? Yes. As a matter of fact, one in particular is a song called Vilna, which is in Yiddish, Vilnius, talking about the love that Jews had for and still have for the city that was really called the Jerusalem of Europe. Tikra tiesa ir viena netgi giesmė daina, ji yra vadinama Vilna, jidiš kalboje tai reiškia Vilnius ir toje dainoje dainuojama apie meilę būtent šiam miestui ir anksčiau netgi Vilnius buvo vadinamas Šiaurės Jeruzalė. Ar kantorių tradicija ir kultūrinis šis palikimas suvienyje pasaulį, ar vis dėlto, tarkim, Lietuvoje, Lenkijoje, Izraelyje, Jungtinėse Amerikos valstijose kantorių stilistika, stilius, dainos skiriasi? Does this tradition, the cantor tradition, is it very similar in the whole world, or is it somehow different in different countries? For example, in Lithuania, in Poland, in Israel. There's the Eastern European style, which is indigenous to Poland, Lithuania, Romania, all of the Eastern European countries. And then there's a Sephardic, which is Spanish style. There is the Oriental, Mizrach, which is from the east, which would include the Middle Eastern sound, and then there is an American sound, which we actually will bring tonight to the concert as well. Iš tiesų yra skirtingų stilistikų šiame žanre, yra tam tikras stilius, kuris yra būdingas, sakykime, Rytų Europoje, tam tikras žanras, kuris būdingas ispaniškai kalbančioms šalims ir kitoms. Ir šį vakarą koncerte iš tikrųjų skambės įvairiausių žanrų ir stilių, būtent kantorių muzika ir taip pat ir amerikietiškos stiliaus. Reikia būtinai pasakyti mūsų žiūrovams, kad šį vakarą mūsų svečiai pasirodys Valstybinio Vilniaus Gaono žydų muziejaus tolerancijos centre ir koncertas nemokamas, bet vakar berods jie koncertavo Kaune. Kaip ten priėmė Kauno publika? How was the concert yesterday in Kaunas? How did the public react to your singing? It was beautiful. We felt very well received and very much appreciated, and it was a lovely standing room only audience. Buvo iš tiesų labai gražus koncertas, mus labai gražiai priėmė ir buvo netgi ovacijos stovint po koncerto. Ar kantorių dainavimo tradicija perduodama iš kartos į kartą ir šiuolaikinėme pasaulyje? Does the cantor tradition goes from generation to generation even today? Yes, I come from multi-generations of cantors, actually from Lithuania. My father born in Birj, my mother born in Ponyevaj, but the cantorate was handed down from generation to generation and taught as well, all the way back to Aaron, who was Moses' brother, all the way to the great temple in Jerusalem. Iš tiesų taip, kantorių tradicija eina iš kartos į kartą ir aš esu pats kilęs iš kantorių šeimos, būtent iš lietuvių kantorių šeimos. Mano tėtis gimęs Biržuose, mama Panevėžyje ir ši kantorių tradicija eina iki pat istorijoje iki Arono laikų, tai buvo Mozės brolis. Sakykite, ar tai reiškia, kad visais istorijos tarpsniais, tarkim ir prieš karą, žydų tautybės žmonėms gyvenantiems visame pasaulyje buvo be galo svarbu muzika ir muzikinės tradicijos? Does that mean that music and music tradition was always very important to the Jewish people, whether it was a pre-war period or any other period in the history? Goes back to the time of King David. Before King David, the Levites in the ancient temple. We have Miriam, the sister of Moses, singing. So this tradition of Jews singing is you cannot say a prayer, you have to sing a prayer. Iš tiesų, ši tradicija, giedojimo, maldų tradicija yra labai gili ir iš istorijos mes žinome apie karalių Dovydą ir apie levitų tradiciją ir taip pat žinome, kad Mozės sesuo Mirjam taip pat giedojo. Taigi šį vakarą turite galimybę dar daugiau pasiklausyti šių žydų tradicijos giesmių Valstybinio Vilniaus Gaono žydų muziejaus tolerancijos centre šį vakarą 6 valandą. Kviečiame jūs ten, o aš dėkoju svečiams, dėkui Julija, thank you very much. Ačiū. O žiūrovams siūlau likti su Labu rytu.